Excellent. Ir čia beveik įstabdžių nieko, mašina trenkia. Bah. Greitai važiavo, smarkiai greitai važiavo. Greitai važiavo. Gana greičiau negu normaliai galima važiuoti. Ir toliau? Greitai važiavo. Trenkėsi. Be stabdžių, be nieko. Jokių nebuvo stabdžių, nieko. Bah, įvyko. Aš įsikau, žiūriu mašiną, pribėgo, atsidariau duris, čia kraujas ant manęs. Aš tu žmogų ištraukiu. Tenai tas išlipo keleivių be jokių tų sužeidimų. A jis per šitą pusę išlipo irgi? Jis ten išlindo, per tą pusę, išlindo per kur. Mm. Čia pradėjau, aš žiūriu, kad aš pradėjau drebėti, atsijunginėti.